Pamokos tema – šalutinių sakinių laipsniai. Šioje pamokoje sužinosime, kad šalutiniai sakiniai prie pagrindinio jungiami vienu iš dviejų būdų – tiesioginiu ir grandininiu. Kad juos prijungus tiesioginiu būdu susidaro tik pirmojo laipsnio šalutiniai sakiniai, o prijungus grandininiu būdu susidaro pirmojo, antrojo, trečiojo ir paskesnių laipsnių šalutiniai sakiniai. Turbūt matėte, kaip auga kristalai.